Welcome. I would like to welcome everyone to our 32nd annual Lithuanian Days. Lietuvių dienos vyksta 32 kartą, jos prasidėjo dar okupacijos periodu, kai Los Andželo lietuviai norėjo parodyti, kad Lietuva, nors okupuota, jinai nėra išnykusi iš pasaulio žemėlapio, kad ji yra gyva, kad turi savo kultūrą, savo papročius, savo maistą, savo linksmybės. Dabar jau vyksta 32 kartą ir tai yra puikiai proga susitikti visiems, kurie kartais ir neturi laiko prisidėti prie lietuvybės, bet jie visi džiaugiasi atėję, šokdami, dainuodami, valgydami, pirkdami rankdarbius, tiesiog susipažindami su naujais žmonėmis, pasveikindami naujai atvykusius ir džiaugdamiesi bei būdami išdidūs tuo, kad jie yra lietuviai. Tie renginiai labai svarbus skatinant lietuvybę ir bendravimą tarpusavėje tiek lietuvių ir kitataučių žmonių. Iš renginį suvažiuoja begalė lietuvių iš visų pasaulio kampelių, taip pat ir Amerikos kampelių. Aš pat asmeniškai atvykau iš San Francisco. Man kelionė truko 6 valandas automobiliu, bet aš nesigailiu sugaišto laiko mašinoje ir stovinčiose kamščiuose, nes pamačiau puikią lietuvių dvasę šiame renginyje. Kas čia yra? Gintariniai medžiai ir grybukai, aš juos padariau. Ir aš nusipirkiau. Ką lietuviai labiausiai mėgsta? Kapelinus. Yes. Tai šalias labai mėgsta su kapaistais, pasakyčiau. Žinoma, ir iš šonkauliukus. Nu blyn, ko daugiau? Kiekvienais metais aš apsilankau čia su savo šeimyną, kitais metais, žinoma, apsilankysiu ir vėl. Yeah.